Good morning, Vietnam! Sveiki gyvi žiūrių ekranų gerbėjai. Ką sveikinusi su jumis iš labiausia mylimo miesto Alytaus. Jie taip kaip ten myliu rašo. Ant savo stelų ir visur kitur. Tai va, mėgau pramonės rajone. Ant gatvės. Ai, čia retas svečias. Nelabai baigęs laikai iš tikrųjų. Nebeturėjau laiko net kur blūdyti. Tai įsikrovau čia sustojau gatvėj. Nustaudžiau vienu žodžiu čionai. Dar nelabai kalbarytis toks. Tingis labai šnekėti. Prastai mėgau, ūžė čia mašinos pravažinėjo. Tai, nu jau nekart sakiau, kad polisa mane labai būna. Tai va. Žiūrėsiu, dabar varysim į Kazlų Rūdos miškus. Šiandien vakar jau ten dirbau, šiandien vėl padirbėt. Laukiu biškį naujovių dar jums nerodys, reikės du vagonus traukinę užkrauti, eglės popiermedžių. Ai, tai va, čia fabrike, kur įsikrovo lytui, mačiau stojo, nu jau pažiūrėt, kaip ten sudėti. Tai žiūrėt, suversta keturias eilės į vagoną, nu kaip suversta. Stengtas įdėti gražiai turbūt, nes turi nuo galo plot, kad gražiai susidėtų. Tai va. Žiūrėsim, va kartu galėsim, pamokysit mane, pasakysit, ką gerai darau, ką blogai, tai. Tai va. Dar vieną naujovę. Dabar laukiu, kol su kakos laikas ir varysim degalų jaučiu visų pirma, jeigu eilės nebus. Įsipilsim. Red Bull'ą reikia įsipilti, nes irgi baiginėjasi. Nu, kaip viskas daugiau. Jeigu čia nebus, tada šausim toliau. Gal Marijampolį. Pirmai Marijampolį važiuosiu su Tara. Įsimėsiu. O po to jau tą popierką reikės suvežti. Nu, čia planas minimum. Jeigu dar laiko turėsiu, tai dar čia į Alytų kartą atlėksiu. Tai va, ką dar papasakot. Tai, nu, šią savaitę tik 3 dienas dirbu. Čia namie 2 dienas prabuvau. Dėl šeimos reikalų. Ir va, vakar ir šiandien jau penktadienis. Trumpa ta savaitėlė man gaunasi, nu, bet ką padarysi. Vakar sustojau, kol čia užmigau, kol ką, tai anksti ryte mašina sušt pradėta. Ai, be polisio, vienu žodžiu. Ką? Junkit sirblį, duokit gazą ir eikit visi žiūrėti greitai, kas šiandien gerai ir gražaus mums nutiks. Lifehackas, kai reikia kūro greitų sipilt. Vieną pilu dizelį, kitą pilu AdBlue. Va, kaip gudriai sugalvojau, ne? Biški greičiau būna, aišku, negali užimti kaip kolonėlėse, kas pila senoj, bet čia dabar nieko nebuvo. Greitai užsipilu ir lekiam toliau, liau. Eisim dar kavytės, pasimsim. Labai kavos noriu. Įkauti iš rytelio. Da vakar vakare ekraną perslėpiau sustojęs. Geriau slys. Da blemba vakar einu, žiūriu, varžtą atsileidę. Toj parodysiu, kurie. Čia va šitie va. Šit čia, tas. Alkūniai va tas va irgi buvo atsileidęs. Vienu žodžiu. Jau beveik iškrytė. Sakau, skambinu meistriukui, sakau, kuo čia grėsia, kas čia gali būti. O, iššovė AdBlue. Sako, tiesiog kartais tai būna, atsileidžiu. Net nežinau, sakau, o, kad kokiam pirštui paskutinio ateina dar kažką. Tai va, gerai, susidedu šlangas visas ir varom toliau. Einu į degalinę, žiūriu ant žemės, toks gal varžtas, nu, lūžė surudijęs prie pat įjimo valiojas, taip lem paėmiau, patraukiau, sakau, jis koks furistas kroks, ar prasidurs, bėdų turės.
jums kažkokur klyjuot ar kažką. Toks rimtas, sugadins kroksą viskas, reisas žlugęs bus. Tai va, gerą darą padariau. Nu, į tą Volvo pradėjo blūdyti, vienu žodžiu, greičiausiai, nu, negreičiausiai 100% fiškė ten tokio ant filtro dedasi, jau vieną kartą remontavau, nusėt vėl nupuvo laidelis. Vėl man reikia vandens nuleidimo, čia padaryta iš filtro. Oi. Savaitgėlį varau į Volvo, dėl to check engine'o, kad pasižiūrėtų, šeštanį užrašiau. Ir šitą to pačiu pats sutvarkyti turėtų, tai va. Tokis planas, kuliganas kol kas. Gerbiami žiūrovai, savaitgėliui. Nežinau, tik šiandien ar spėsiu čia Volvos nuvažiuoti. Kažkaip turiu įtarimą, kad ne, reikės varyti šeštadienį. Nes jie palaukia iki 9 ar 10 dirbo. Nu, bet man vis tiek su vagonų pakrovimai, su viskuo, tai čia nelabai šiais spėsiu iki 9 įtariu grįžti į Kauną. Iki 10 turėčiau, bet iki 9 tai sunkokai. Tai va. Tai va, toks lyrinis nukrypimas. Nu, dava vieną. Važiavimu, važiuojam pro šalia Kazlų Rūdošio, pro jūrę. Heiteriam, kad rūdoji nedegtų, tai iškart sakau, kad lendam po ženklais, nes kita įvažiavimo iš tos miškus nėra. Bet pasikraut, įsikraut galima įvažiuoti. Karočia, čia yra toks kelio nukirtimas. Nu kaip nukirtimas, arčiau pro čia važiuoti negu ten ratais, kvadratais, kaip vat, matysit iš važinėjų. Bet esmė, kad kelias su, nu, niekad jis nebūdo geras, nebent po lietaus tokio, nu kaip nestipraus, bet kaip nulyja vasarą, kai susiplukas mėlis, arba kai šalia žiemą. O kitų variantų, tai čia, nu su tušiu miškovičiu, tai važiuosiu, pravažiuosiu visą laiką, bet vakar važiavau, krautas, nerizikavau. Karočia, yra vieta, nu, kaip prieš istoriją biškį papasakosi, vakar atvažiuoju čia, turiu tų meistrų numerį, susikaminu, oi, sako, per ten varyk, paskui dar vieną meistrą sutinku, čia sakau, blem, galiu tuo jūrės keliu važiuoti, sakau, neužklimsiu, ten niekur krautas, o jis sako, nevažiuok, sako, gruzinas vakare važiavo, čia kažką užblūdėjo su fūra, užklimpo tuos esmėlės, sakė, 4 valandas mūčiojasi, kol ten jį išvelėjo. Tai vienu žodžiu parodysiu šitą vietą, man tai ten juokas su miškovežiu, tai važiuoja jisai tuščias, žmogus sukrytas, sako, navigacijai čia užvedė. Nu, vienu žodžiu. Oi, 4 valandas mėlynuose prasipypintai ne kažką. Laikas, kūras, babkės. Tai aišku, daugždykai ten jo nieks netraukė turbūt. Teks susimokėti žmogelį už visus blūdėjimus. Va, tuoj va, privažiuosimės jūrės miestelis. Dursim čia tiesiai į miškus. Lysim. Šiaip čia toks palei geležinkelį kelios triobos. Va, gražiai vis tiek pasipuošė. Tvarkinga. Gražus namai. Va. Gražus tie Lietuvos kaimai ir miesteliai. Čia iš viso namus mačiau po kairė su arka pačioj pravažiavimu. Taip, sustojam, praleidžiam geležinių ratų transporto priemonės ir dūrėm į sodus. Krato. Aida vakar čia bairis, nu, važiuoju, tų dulkių tikrai čia nemažai, ar tu 20 važiuoju, ar buvo vakare nei vėjo, nieko, taip, va, kad ir dabar, va, kiek aš važiuoju, 50, bet tų kamuolių daug. O čia per sodus toj, va, parodysiu, įvažiuoju. Tas keliukas čia siauras, paskui toj, va, susiaurės, pamatysit irgi biškį. Nu, pasakosiu, irgi situacija buvo tokia,
nei šiaip, nei taip. Stabdyti žmonės, gal į geležinkelį eina traukinio, važiuos iš sodų, namo. Čia va, važiuoju ir čia yra išsukimas. Iš sodo, va čia va, už tų konteinerių iš karto. Kurą čia, nu čia siaura, tikrai va, taip važiuoja vidurį kelio, va, pažiūrėkit kiek vietas. Ir iš čia kažkoks su kepurė atvažiuoja ir įsuka čia mano, čia nieko nematyt. Per dulkių, nu tikrai buvo. Ir jisai lenda man po priekabą, tik kai dėjau ant stabdžių, vos ne per kapotą su priekabą. Nu pipiets galvoju. Iš kur čia tokių, nu gal jau žmogui biškį reikėtų nebevairuoti, bėda rizikuoja, tai va, tokia kurioziška situacija vos nesigavo. Siaurais vis tiek lenda, o čia ta vieta, va šitas amžinai kelias būna iškvartalintas. Kaip minėjau, vasarą, kai sausas smėlis išdega, gal reikėtų jį naujai nužviruoti, nu, moka, padaro hebra dabar ir tos kelius sutvarko, tai gal ir čia va, kaip matot. Nėra krantų, nieko nenubėga, reikėtų iškelti ir supilti. Biški gal kauburiuką, kaip renovuoja to žvirkeliukus, gal ir čia teisėlė. Susiblokuoja, nu va, šita vieta, sakė, 4 valandas ant šitų pieskų. Tai čia aš krautas pravažiuočiau, jaučiu. Čia nieko nėra labai baisaus. Bet dar vieną vietelę jums parodysiu. Pavažiuom toliau, irgi. Čia va galima nukirsta kelią, bet sakau, reik meistrus apsiskambint, kad nieks nesikrautų, nes ten tie naujakelis šitas vadinamas, irgi ten viržių būna patraukta, tai gal kas įsitraudinės dar kažką. Tai va, kad nesusitikt, būtų dar blogiau. Nu kur čia mūsų tie, da, tokie variantai neblogi. Nu, nerizikavau krautas važiuoti, tušiam, tai čia man nėra kas veikti, juokas, bet krautas nerizikavau, tuoj čia tokia biržė privažiuosiu, iškirsta, nu čia tokie va keliai biški, smėlio palaido, op, čia va tramplinukas, va čia va prasideda. Esmė, čia tas smėlis palaidus, tai gal da nieko, jeigu ant gazo teičiau, tai šį paimčiau, bet lemba. Čia tokių kalniukų, o va, turi gazą nusimest. Bet čia taip atrodo rieda, nežinau. Tai va šita atkarpa tokia netrumpa. To pačioj lygi ir kieta, viską. Ir turi ramiai važiuoti, nes jeigu greičiau, op, atvažiuosiu, gali ir lingęs viską čia palyti. Bet taip. Dabar važiuoju, galvoju, gal čia parizikuoti ir krautam. Nu, vakare matysim, kaip su laikais, kaip ką. Vis tiek į penktadienis, tai... Tai. Žiūrėsim, dabar svarbiausia čia susilakstyti viską. Tuos vagonus užkraukti, kad jie nevėluotų. Nu va, asfaltą pasiekiau, kitą kelio pusę persiritu ir kraunamės, lendam į miškelį. Taros galėsim kartu užsimest sandėlį. Sandėlį šiaip geroj vietoj, viską su įvažiavimis išvažiavimis biški įdomesnių variantų yra. Tai va, šitą kelis šimtus metrų pavažiuom ir kraunamės. Nu va, atminiau į sandėlį. Krausimės šitą tarą. Čia va mano sandėliukas, šitą tarą užsidėsim ir šūtinsim į priekį, išvažinėsim. Tai va, hebrytė telefonu kalbėjau su vadybininku, kur ką yra, tai neišėjo pafilmuoti važiavimą, bet visą dieną prieš akį. Tai va, einu krautis tariukus.
Ką, bandom judėti po biškių. Neįsijungiau dar siurblę. Čia išvažiavimas gerai, tik tai kelias dar remontuojamas bus. Krautis gan neblogai va sekės, sakyčiau. Viskas ok. Čia da, vakar, kai krovus miške, ten buvo išversta papierkos krūvas, nu taip suverstas, jis galvoja, blekį barankomis įmėtė iš traktoriaus akurat, sako, lūžas stiepas, biški, nusimėtė ten juos, hebra rankytėm visą, važiuoja, turbūt taisyt traktoriuką. Gerai atrodė tokie kušiai, galvoja, kas šiandien nutikė jam, tai šiandien turbūt susirankė hebra. Ką, išvažiuoju, čia greitai va į tą kelią ir judom link įsikrovimo. Va tokiais va smėlio keliukai šia ir važinėjai, kas lūrudoj. Oi, blembo. Oi, biški čia prasimuša smėlį jau. Bet ką daryt, tokie keliai čia. Ką padarysi. Tai va. Važiuojam, žiūrėsim. Čia va, jau vieną prašokau, dabar galim dar remontų galim pravažiuoti. Taip, čia da kažkur turi būti remontas, kur kelią platina. Kur čia turėtų to prisidėti? Va, jau ženklas yra remontas. Čia hebra nukasinėja kraštus, platina tą kelią, mūsų teiseniau platus buvo, čia susivažinėjo, nieko neliko čia jo. Jau jeigu reiktų prasilenkti į šlapę, tai kraštai žiauriai minkšti, vanduo telkšo nenubėga. Ir prastokai, kai dabar čia žiūri remontuoti pradėjo. O, tuoj pamatysit. Va, stovi ekskavatorius, lemba reikia kažkaip praeit pralėkti. Savivarčių da nėra. Ai, čia gan krašte. Tai va, taip va, platina keliukus miško. Perekūras, kol atvažiuos mašinėlė. Tinginė darbus, galėčiau sakyti. Ir aš tokį galėčiau dirbti laisvai. Nu va. Ir čia sakiant viršaus pilus žvyras, skalda, nežinau, kaip kur ką. Tai va, va tada va, tai bus bėda man. Į šitą pusę reiks nebevažiuoti. Nes. Lemba, jeigu čia papilk žvyrą, arčiau krašto privažiuosi, nu tai, pavyzdžiui, taip nutraukti iš kur gali, tie kraštai čia minkšti. Bus reikalų, tai laikysimės tada atokiau nuo čia. Va, kaip atrodo išplatintas kelias. Ten apžėlės, čia jau va, kraštai nukasti. Viskas sutvarkyta. O, čia va, da pralaida, žiūrėkit, ble, kaip nesaugiai palikta. Važiuoju, štaigi taip susiaurėję galėtų pastatyti kokį koliuką bent jau tuos, kad hebram, nu, vairuoti kiti, kad matytų. Nes, nu, va taip, važiuoju dabar saulė, štaigi šešėlį ir nelabai matosi čia ta vieta. Gan pavojinga iš tikrųjų, kad tai palikė. Jeigu važiuosiu, operaciją reikės pasišnekėti, kad pastatytų kažką. Blemba, čia galėtų įdėti tą griovį. Ar prasilenkit kokias dvi lengvykės, nu vienu žodžiu. Tai va. Nu jei viskas kaip ir tai remontai pasibaigė. Va, važiuom dar raganą. Parodysiu. Tokiai mediai simūrės yra va. Nevairuok iš gėrės. Neskraidyk iš gėrės. O gal... Gerai atrodo, ne? Kūrybingai žmonės sugalvoja. Viso, varau Marijampolę, įsikraunu ir tada pargrįžtam atgalios. Va, tuo pačiu keliu ir išvažiuosim anapus. Ontrai, kaip žemaičiai sako, į kitą pusę. Nes
nes reikės į Pakaunę tą tarą nuvežti vagonų, sukrauti, skambino jau vagonai yra, tai va greitai įsimėtų ir važiuoja tada tuos vagonus taškiai. Galėsim kartu kokį vieną užkrauti. Matysit, kaip man sekasi. Vople. Ir pargrįžom. Varom vėl į sandėlį ir krausimės papirką. Tai va, galim vieną reisą pilną suvažinėti kartu, va čia va, sėskit. Į sėdynę paruoštus, sostus, atloštą, biškį tą bačioką, tik pasitrauksit, kad būtų patogiau ir viskas. Ir važiuojam vieną reisiuką, sulakstysim su papirmedžiu. Atsiuntė taškelį, kur vagonai stovi, tai prisitraukiau Google Maps'ą. Nu, turėtų kaip ir viskas ok būtų. Tokią vietą, kaip čia jums pasakyti, prie pat kelio. Lyg ir yra rampa. Čia su kolega konsultavausi, kas daugiau yra krovęs. Tai vienu žodžiu sakė, jeigu yra rampa, tai iš vis lafavimo. Tai dugno vagono, tai labai lengva krauti. Jeigu nėra rampos, tai tik nuo pusės ten gal daugiau jau pradedi matyti, tai ten apačioj apgraibom dėlioji, tai ir, nu, bet sudėdi, karočiu. Ten dar tokių patarimų davė, jeigu yra per ilgų pripjauta, ten priekabos pirmo rungo ant viršaus susidėti, kad iškart į apačią juos suguldyti, kad neknystų proto, jau kas ten įsikraudinės, ten jų tegu būna galvos skausmas, o ne mano. Nu, arba logiškiausia būtų į viršų kažkur sudėti, pačio viršaus suguldyti. Pasižiūrėsiu pagal situaciją. Nu ir sakė, svarbiausia yra daugiau, kaip sakyt, pasidėlioti ant savęs, kai dedi, kad iškart gražiai mašiną susištabeliuoti lygiai, kad paskui tik dedi ir viskas. Beri, sakė, tada jau greit susiberi ten. Išsikrauni greitai. Tai va, galėsim visą šitą procesą kartu suvažinėti, sužiūrėti. Patys pamatysit, kaip kas. Tai va tiek. Kol kas naujienėlių, važiuojam į mišką ir bandysim štabeliuotis po pirmedį. Pažiūrėsim, kaip čia seksis į mašiną gražiai susidėti. Nes, nu, ištraukta tai nėra, kaip sakyti, idealiai pakreivota, plus su mašina kirsta ilgiai biškį kai kur prasilenkia, tai reikės pasikaut, tai biškį trūksiu, bet veš čia tą medieną, nežinau, gal 15 km, nu, iki geležinkelio stoties. Tai va, tas pliusas yra. Toliau, o tai tau sekas. O, stovi ekskavatoris. Gal praleis. Nu, bandau lyst tada iš lėto. Tenai. Ai, čia kol kas, kol kraštas nenukabintas, tai čia viskas ok. Nu, pravažiavo. Konteinerį reikia, kad pasimtų, jeigu jį čia blemba paliks, tai sukas išveš savyvarčiai lauk. Nu, viskas, baigiu sandėlį privažiuoti. Žiūrim, ką turim. O, kaip tik išvažiavęs timberis. Krauna. Kaip tik va, timberis išlindęs krauna. Kažiu, ką iš čia deda, gal mane praleistų. Tara, man atrodo, išvežęs. Einu, paprašysiu, kad mane praleistų, gal pravažiuotų. Kol iš čia malkas įsidėlios ir kad į mane neatsitrenktų reikia. Einu, pakalbėsiu. Opa, jūs čia palaukit biškį. Net nereikėjo sakyti, viską susipratom iš
Susimojavom, blemba, jeigu tilpsiu, aš čia pralys pro jį. Nu jo, čia ten spiglys sukrautas, tai jisai čia su lapu išvažiavęs, tai viskas liuks. Padėkojam. Ir varom krautis po piermedį šitą dėliotis. Turbūt čia žinokit sugaišit, jeigu netingit, va taim lepsą, imkit ir žiūrėkit. O aš einu kaltis po biškį dėliotis, blambu davedrį susilinkę, nematau kiek važiuot. Tai va, jungiam siurblį, duodam gazą ir einam dirbti.
ką, hebra, su viskuo. Valanda 10 susikalimais. Nežinau, kaip į nieko susikroviu vairą. Važiuoja yra per trumpas. Čia va, biškip, nu. Svarbu man sudėti tą vagoną. Čia palei save nelabai va gražiai susidėjau. Biški matos. Yra per ilgų, nepakalti, nu va, nulūžęs. Na, dar, aišku, nieks nedrau, man čia šonu brūkštelt. Gale lygiai tas pats, tai va. Bandom judėti, čia visai netoli dabar. Šituo geležinkeliuku vadinamu ir iššaunam. Su visom ceremonijom, su viskuo, 10:10. Užtrukau. Kiek čia važiavimo, dar reik primesti, bet dabar daugmaž krypti žinau. Žiūrėsiu, per kur čia mane nuves. Veda tokiais vos ne miškais vien tai. Bliam, neatsilinkiau veidrodžio. Ach, tu šūdė šventas. Reik lyptai atsilenkti. Da, dulkių kamuolys. Tegu biški nuina. Bliam, būda vėjas, iš kur čia vėjas. Neaišku. Ačiū, kol lauksiu, tai rytas ateis. Neturiu aš tiek laiko. Norėčiau iki 5 valandų užsikrauti vagonus. 5 valandą čia būti jau sandėlį. Jeigu tai pavyktų, tai būtų idealu. Nu, nepavyks, tai nepavyks. Kroksai neiškryto. Jo, tai va, gerai, hebrytė, važiuom tada jau kažkur ačiau geležinkelio stoties da. Pasijungsiu kamerytę, pažiūrėsit, kaip įsikraudinėjo tą vagoną. Bus įdomiau biškį. Kol kas lekiam. Nu ką, civiliokai. 2 ratą suku su tą papirką. Nu, su nuotykiais, kaip ir būt negalėjo man vadinas. Karo čia atvarau, stovi, nu, 2 vagonai, man taip jie iš tolo vienodai lik ir atrodo viskas, nu, vagonai kaip vagonai, tie portiniai. Aš pradedu kraut, vieną kraunu, kraut, taip iš eilės sutau kraunu, 3 eilės sukroviau, 4 dėti vieną vagoną, ble, nu netilpo, 1.5 metro trūksta konkrečiai. Kai trydą paimė, ble, ką daryt, tai karo čia skaminu vadybininkui, skau tokį staciją, ne, tai skorčiu vagonais, ar trumpas, ar ką, nežinau, nu vienu žodžiu pasiaiškinti. Na, jie te pradės skaminėtis, aiškintis, sako, paskui, žiūrėko, tai su durim ar be durų tie vagonai? Ble, atsakau, vienas su durim, kitas iš galų durys, o kitas be durų. Na, sako, viskas aišku, tas su durim, jis yra trumpesnis, nu, iš lauko jie vienodi, bet vidus trumpesnis, kadangi durys įsūdytos, tai sako, vienu žodžiu, jį nepakrausi 4 eilių. Nu, dabar aiškinsimės, ką daryti, sakau, kaip iškrauti reikės. Sako, nu, tipo, jie net nekrauna tokių vagonų, Lietuvos geležinkeliai šūdo primalę, netokių būna titėm, bet man žina, jokai šitam reikale, kaip ir sakiau, pirmą kartą šią krauna, tos vagonus, tai vienu žodžiu, nu, nei minties, kad taip gali, tai žinai, kažkaip neiks neinformavo ir taip toliau, tai vienu žodžiu, sakau, kaip iškrautinėt, aš dar ten padaužiau, sukautaus, nu, bet ta šansų. Tai vienu žodžiu, skamino, sako, nu, ten 3 tas eilės užkraut paliko, o kitą, tada dakraus ir viskas. Tai va, nu, tai taip ir padarėm. Pakroviau tą 3 eilės, į kitą pradėjau, 2.5 gal užkrovau, neatsimenu, kiek knyga, 1.5 eilės gal užkrovau. Dabar nepasakysiu, gal 1.5 eilės užkrovau, tai vienu žodžiu, važiuoju. Vežuosi ten nepilnas pasikrovęs daugmaž, ten 3 stoikės sukrausiu. Kiek knygų netilps, kiek liks parsivešiu. Tai va, tai tokios vagonų krovimo plonybės. Sudūrim vagonas netelpa, kaip lovys, kur be durų baleika tokia telpa. Tai va, ir žino, kad gudrus, aš nežinojau. Bet ateity viskas bus aišku, tai va.
Labai šūdna iš tikrųjų krauti, kai žemai sėdi, nieko absoliučiai nematai. Nu, man vagonas va, jis mano langų baigėsi, tai aš kiek tam bokštelį ten, nu, kažkiek matau, bet nepulkai. Jau pradedu matyti, kaip pusę pakrauti, jau tada, kaip ten kas byra. Tai būtų geriau su tuo, su, jeigu būtų būdelė, aukščiau vis tiek iškelia sėdi. Arba dar geriau būtų rampa, jeigu būtų šalia vagonų. Bet nėra, ant žemės lik vagonų stovi ir viskas. Nematau, žinai, padedi taip, ar tiesiai tos replės, nu, įprast reikia, aišku, ar tos replės tiesiai, jeigu pasisukia vėl ten iksuojasi tie padėjimai visi. Nu, vienu žodžiu, irgi sakau, čia pirmam kartum tai ir ką, ir kur paprakaituot, bet jeigu padirbėjus, pasistengus biški, tai kaip ir nieko būtų. Gal. Svarbiausia miške gražiai, va, kaip ir sakė, susidėt ant savęs, susištabeliuotų po to. Po to jau ten meti ir viskas. Glaudi meti ir tą vagoną pritaškai. Dar stengiaus aukštai labai nekrau. Tai bus meti kaip ten saukščiais, ar paist, nepaist tie aukščiai. Vienu žodžiu. Nuvažiuosiu, va. Kelias minutės viską aprodys, jau čia man nieks nepasikeis, vis tiek jau šiandien vakarot nusiteikęs esu. Čia man greitai nepavyks susisukti. Nu, tokios vagonų krovimo yra plonybės. Karšta ten žinot, ant tos saulės aikštės dirbinu vienu žodžiu. Dar privažiuot prie to stoties, tos vadinamos tų traktorių savivarčių su grūdais į elevatorių kalnai. Tai vienu žodžiu, prasirangyt reik prasispaust. Tiek, kad čia nuo miško netoli, o miškais ir atsibildu greituoju būdu. Tokios, ką, važiuomušius, apeisim, apžiūrėsim dar kaip ten sekėsi man, papasakosiu, parodysiu, kaip kas, kaip kam matysit vienu žodžiu. Tai va. Gert noriu, saulės visą dieną kabu. Fu, karštas žiauriai. Baigiu pasiekti savo stotį. Dafiga traktorių vodų, va gal biškį apmažėjo. Va, tokie vagonai gal čia rastas tokius deda. Tokius vagonus su tais rungais vadinamus. Ai ne, va, stovi biški mažiau, pirmai didesnėlė buvo, bet stovi. Lengviau kažkaip reikia pravažiuot. Įdomu, čia ilgai hebra trūko. Norėčiau į krūmus nuslyst. Krautas. Taip, žiūrim. O, gal jau taip bus patogiau sėdėti. Iški gal linguoja, bet žinokit, kitos išeities neturiu kamerų pasidėti kol kas. Per žvėris, krasas, dėlts, magyrus, dėlts, obliamų, kokie ūkininkai pritaupia, kokių grožybių. Visokių, va, ir mažų, ir didelių, ir visokių čia. O, taip, man čia kažkur reikės įvažiuoti. Čia, va, man įstoti, ten mano vagonai. Varyk, va koks dafas, štumt. Le, grūdas per galvas, tai nors važiuot su to Belarusą. Rodau posakį, kad jis ūk nori, tai šliaužiu ten 20. Vis tiek niekur neskubim, tai užleis biškį. Pop, va, vienas vagonas, ble, prastelis iš lindės, jau čia reikės eit pataisyt, kad neknystų proto man užlypės.
Tai va, tas vienas su dream trumpas, antras yra normalus. Tai va, reikia stot, pasižiūrėsiu kaip čia. Dabar man geriau įkraut. Pasistumam iki pat, kad maksimaliai patogu būtų. Važiuosim. Nu va, hebrytė, kaip atrodo, pakroviau. Dvieilės su centais užkrovau, bet ten apačioj dar va yra išlindę, bet gali netilpti, reikės dabar dar aš juos kiek eina pakalsiu ir krausiu toliau. Matot, kabinas nelabai kaip sueina, gal pavyks iššokti vidų. O, pasidėti biškiš. Kelnes prasiplėšiu. Nieko baisaus. Čia va. Kiek čia lyko, įdomų žingsnį, reik paskaičiu. 1, 2, 3. 1, 2. Ne, reik pakalt, gali 3 metrį nepareid dar. Tai va, tuos sukalsiu apačioj. Tada drąsiai. Čia tiek ir trūksta, jaučiu. Biški. Opa. Tai va, šitas yra be durų. Lovys. Visiškas. O tas yra su durim. Va tas. Į ten nifiga. Į ten blemba netelpa. Vienu žodžiu. Va, su durim jisai ir trūksta. Nu, pusę metro. Ką pakrausiu, dar ten gale tą pataisau ir viskas. Ką jūs galit eit tada pasižiūrėt, kaip man čia sekasi. Dirbt čia va, stotės žmonės laukia. Ten vie Baltika. Nu, vienu žodžiu. Tokia va situacija. Rytų fronte. Aba. Nežinau, kaip jums čia geriau matysis. Einu darbuotis tada. Nu va, bandykim po biškį imt, pasilygint ir dėt. Da kapkė, va, blemba, biškė šia yra per ilgų, biškį pasilyginsiu ir krausim į vagoną. Svarbiausia jūsų, nuo vaizdo dabar gerbiami žiūrovai nenumuš. Bent jau apačią, kad gal apačią nuo savęs reikėtų bandyti dėti. Kaip ten gaunasi, pasakykit man. Gal ir gerai, ne? Dar vieną. Čia į šitą pasilyginsiu.
Thank you.